2014-aisiais nelegalus alkoholis rinkoje sudarė 27%, o 2015-aisiais anot statistikos sumažėjo 5%. Šiemet šešėlis vėl išaugo ir siekia 24%. Laisvosios rinkos institutas neabejoja, tai dėl padidintų akcizų alkoholiui. Tendencija buvo, kad buvo mažėjimas, o dabar mes turime pasisukimą į didėjimą. Kitaip tariant, kažkas įvyko 2017 metais, kas pakeitė žmonių nuomonę, kas pakeitė žmonių nusistatymą. Ir manau, kad vienas iš tų dalykų įvykusių yra būtent smarkiai pakelti akcizai. Tačiau valdžia su tokiais skaičiais nesutinka. Kontroliuojančių institucijų faktiniai duomenys to nepatvirtina. Tai čia galiu labai aiškiai pasakyti. Pastarųjų 6 metų statistika yra tokia, kad tokių neapskaitytų alkoholio dalis bendram vartojime sudarytų apie 7,7%. Žmonės perka iš kažkur iš pašalių. Yra taip, kad pirktumėt? Palibau. Iš kur perkate? Čia, aš tai galiu milijoną, tai iš kur parodyti. Čia yra tokia patarlė lietuviškai. Geriau gersiu ir žinau, iš kur gaut. Taip, kad Skverneliui reiktų pagalvoti apie tai. Todėl, kad žmogus, jeigu gėrė, jisai nuvažiuos į kitą vietą ir gaus pigiau. Kas pirko, tas pirks, jei ne Lietuvoje, tai Lenkijoje arba Latvijoje. O perkate, važiuojate į Lenkiją? Ne, mes asmeniškai ne, bet galvojam, kad reikėtų. Ne vien tik tai alkoholio, aišku, reikėtų ir mėsytės ir visko nuvažiuoti. Taip pat skaičiuojama, kad 13% gyventojų alkoholį pirko legaliai kitoje valstybėje, ten ir palikdami mokesčius, daugiausiai Lenkijoje bei Latvijoje. Kalbant apie tą pačią Latviją, jeigu yra jaučiamas tam tikras judesys apsiprekinti Latviją tarp šventinių laikotarpių, tai kitais metais šita situacija keisis, nes, kaip minėjau, Latvijai akcizus alkoholiui smarkiai. Latvijos prekybininkai labai didelio pokyčio nepajautė iš Lietuvos pusės. Lenkijos fragmentas jis yra, nes skiriasi ir akcizai, skiriasi ir rinkos dydis ir monetarinė politika, tai atitinkamai tai ir toliau veiks kažkiek tai tą pusę Lietuvos, reiškia ir alkoholinių gėrimų bus ten įsigyjama kažkiek tai, dėl to tai truputį iškreipia mūsų statistiką, bet manau, kad mes jau turėsim pakankamai patikimus duomenis po metų laiko. Mokesčių inspekcija skaičiuoja, kad tiek alaus, tiek stipriųjų gėrimų per 11 mėnesių nupirkta mažiau, tačiau akcizų surenkama daugiau, palyginti su pernai. Taip, pardavimai Lietuvoje iš tikrųjų sumažėjo, dėl padidintų akcizų yra surenkama daugiau, bet ar iš tikrųjų suvartojimas sumažėjo ir ar sumažėjo dėl to, kad žmonės mažiau perka, ar dėl to, kad tiesiog mažiau žmonių Lietuvoje, čia ir būtent yra tyrimų ir mokslininkų darbas, tai tą klausimą tiksliai atsakyti. Apie visuomenės įpročių pokyčius ekspertai pateikė ir kitą apklausą. Iki šiol nelegaliam alkoholiui pakantumas vis mažėjo, o šiemet pasikeitė ir ši tendencija. Svaigalų šešėlį pateisina beveik ketvirtadalį žmonių. Anot Laisvosios rinkos instituto daugėjo rūkančių ir kontrabandinės cigaretes. Pernai pavyko sumažinti kontrabandą šalyje, šiemet ji vėl šoktelėjo į 2015 lygį. Nelegalios cigaretės šalyje sudaro apie penktadalį. Kalbant apie suaugusius, lieka stabilus, iš tiesų kažkur trečdalis gyventojų, kaip piknaudžiauja tokiais dalykais, bet kalbant apie vaikus, apie jaunimą, tai mes galime iš tiesų pasidžiaugti gražiom tendencijom. Jeigu kalbame apie 15-16 metų vaikus, paauglius, tai pastarieji tyrimai visi rodo, kad rūkimas būtent šitame amžiaus tarpsnyje iš tiesų mažėja. Skaičiuojama, kad kas penktas jaunuolis nuo 15 rūko reguliariai. Kelti akcizus tiek rūkalams, tiek ir alkoholiui rekomenduoja ir Pasaulio sveikatos organizacija. Tai esą viena veiksmingiausių priemonių mažinti vartojimą. Tačiau dėl vieno dalyko sutinka ir valdžia, ir ekspertai. Bendra šešėlio lygi šalyje mažėja. Ji šiemet sudaro apie ketvirtadalį bendrojo vidaus produkto. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.